Jesi Luka? Požegaj sam s njega. No, let's... Učevanja tvoj kazdaros. Ika, persa ga ovoj. Tik! Oj, to... Omaigat, štai, kiek reikia apsimaskuoti važiuojant kažkur, bet saulė šviečia. Rožinis katinas. Gerai, aš tave tik filmuoju. Dažomis. Dažomis. Taip. Ir va taip padaryk. Mhm. Ką dar suvalgiai? Pilvą. Atsisuk pats, parodyk. A,
think I like this little life. Viskas? Mahamoto. Kaip Mindaugo? Tuoj parašysiu. Šiltas vanduo. Duok ranką, lipk. Lipk, lipk, nebijok. Mes baseine. Mes baseine. Mes baseine. Mes baseine. Mes baseine. Oi. Oi.